tris metus iš eilės iškovojote ir absoliučiai greičiausios jachtos titulą ir didžiąją regatos taurę ir pirmą vietą šitoje savo X35 jachtų klasės grupėje. Šiemet konkurencija didesnė, tai ar sunkiau iškovoti čempionų titulą, ar apginti? Iš tikrųjų, visada apginti yra sudėtingiau, ypač kai atsirado šioje grupėje pas mumi bendro įskaitoje. Atsirado kelios jachtos, trys tokios greitesnės. Tai automatiškai kova bus žymiai sudėtingesnė ir ten kaip laikas parodys, kas laimės, bet visada mes stengiamės ir įrodinėsim, kad stipriausi esame. Gal galit trumpai papasakoti apie šiandienos etapą, pirmąjį Kuršių marių regatos etapą? Taip, jis toksai buvo pradžia tokia sudėtinga. Nes startas buvo pavėjui, tai ten labai daug atsitiktinumų, labai daug susikirtimų su jachtomis, bet išėjus pro jūrą mes jau į pro vartus, mes jau buvom antroji vietoje ir taip stengiamės taip išlaikytą pusę. Žinoma, ten greitesnės jachtos jos turi greičiau plaukę ir įrodė savo tą pranašumą prie palangos, bet paskui atsiranda taktiniai sumetimai, techniniai, vedimo, tai tada jau rezultatas pagerėjo. Gal gali trumpai papasakoti apie oro sąlygas, kokios vyravo šiandieną distancijoje? Nu, iš tikrųjų, tikrai sudėtingos srovė, vėjo pasikeitimai, vaikščiumas vėjo apie 30-40 laipsnių į vieną pusę, į kitą pusę ir su sustiprėjimais, pasilpnėjimais, tokiom duobėmis. Ir, kaip sakau, kol neišgirdom švilpuko, tol negalėjai sakyti, kad laimėjau ar ten esu priekyje. Nes iš tikrųjų viskas keitėsi labai greitai. Ko tikitės rytojaus etape? Nu, kaip visada, laimėti, bet gyvenimas parodys. Rytoj bus rytoj.